Penketuko užuolaidą praskleidžia Šiaulių patirtis, Arminas Urbutis ir vienas efektingiausių jo šio sezono dėjimų. Urbutis! Triuškinantis dėjimas! Epizodas, kurį prisiminsime rungtynių pabaigoje kaip vieną gražiausių. Kumštį dabar kelia į viršų Sireika, aikštės gynyba Šiaulių komandoje. Žiūrim. Ketvirtoje vietoje vienas Rokas Giedraitis te žino, kaip įmanoma gesinti tokius varžovų išpolius. Nuostabus blokas Karoliui Guščikui. Klysta ryto ekipa, Dovis Bičkauskis užmeta kamuolį Karoliui Guščikui. Rokas Giedraitis išrašo įspūdingą bloką, gesindamas varžovų greitą ataką. Nežinau, kas trečioje vietoje įspūdingiau. Bobrovo dėjimas ar šaltas ir abejingas jo veidas laužant Utenos arenos lanką. Bet kuriuo atveju... Dar vienas Pasvalio monstro šou. Oi. Koks fantastiškas epizodas. Tiesiog sutraiško viską, kas buvo anoje pusėje po krepšių ir įgrūdo kamuolį. Štai. Viačeslavas Bobrovas. Antroje vietoje tarsi selas daugia tūkstantinėje Žalgirio arenoje koncertuoja Aronas Vaitas. Informacija keleidams norintiems vykti. Arūnas jau skrenda. Ir kokia ten buvo polime Kriso Kreimerio klaida. Bet labai labai gražus džentelmeniškas epizodas, dėl to, kad Krisas Kreimeris prasižengė šitame epizode, praradęs kamuolį, pralaimėjęs rungtynes. Dar kartą pažiūrėkime šitą epizodą. Kas galėjo būti rimčiau už Vaito pasirodymą? Ogi sezono metimas. Tomas Lekūnas išplėšė pergalę taip, kaip LKL rungtynėse jau senokai neteko matyti. Įsitaisykite patogiai. Dar lieka laiko ir Lekūnui. Lekūnas iš labai toli pataiko. Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio. Tiesiog neįtikėtinas metimas ir Šiauliai lieka. Sustingia aikštės viduryje, tiesiog fantastiškas, neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. O šitas eina LKL Instagramą.